Domėsi šiemet? Ką nors, bent jau ačiū, kad dalyvavai. Jeigu chemikas būtų sudarytas tik iš vieno elemento, koks būtų elementas? Element of surprise turbūt. Anglis. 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 Auksas. Prabangus chemikas. Man anglis patinka. Oras. Tai yra deguonis. Oras. Nu, deguonis. Elementas X, kaip visada. Deguonis? Aš vandenilę sakyčiau. O kodėl būtent tai? Degimas, ugnis, veržlumas. O jeigu tokie du chemikai sureaguotų? Tada ir sprogtų per kūno dujas. Taip ir turėtų būti. Taip ir turi būti. Jėga. Jėga, jo. Su kokiu junginiu jums siejasi olimpiada? 52 elementų, bet kuris ten gali būti čia. Doj, negali sprašyti. Alavas. Telūras. Su telūras. Telūras. Oranžinių. tą patį sakyti. O koks yra oranžinis elementas? Junginys, klausit junginį. Junginys. Junginys. Morka. Su pročiu? Su deguonim, nes iš O raidės. O ar deguonis junginys? Nu, o tu? Junginys? Teisingai. Vanduo. Nes vandens yra visur. Bet olimpiada tai tik čia. Šiaip vanduo visa gyvybė, protas, panašiai. Gerai. Kokius 3 blogiausius veiksmus galima atlikti laboratorijoje? Nu, gali jos iš vis nelikti. Užsipilt rūgšties. Ragauti. Ir patikrinti ar karštas su ranka. Ir, nu, greičiausiai pauosti. Jo, pauosti. Vandenį pilti stiprią rūgštį, galvą įkišti į traukos spintą ir susisprogdint. Būtent šitus gal turės. Kiek procentų esat chemikai ir kas sudaro likusius procentus? Tai chemikas 80 procentų, o likusius procentus sudaro koja. Chemijos kokie 5, o po to internetas. Chemikas ir gal 70 procentų, likas tai fizikas. Nu tai jis 1,99. Nu gerai, tada 50 procentų chemikas, 50 istorikas. 80 procentų chemikas, 10 procentų biologas ir 10 visokių nuosėdų. Tai kodėl Litho 52 geriau už Sočį 2014? Nes čia Lietuvoje. Galbūt, kad Grybauskaitė vienoje vietoje Sočį nebuvo, čia yra Vilniuje. Tu galvo, kad čia chemijos vieta? Nu, gyvenimas geresnis. Aš ne Vilnietis, aš... Nu, nes čia turbūt ulikai po vieną. Nes Litho 52 nepradeda karo vėliau. Taip. Skaudžias temos, ar ne? Dėl to, kad jis vyksta čia ir dabar. Kas Litho vyksta ne Sočiai. Kokia yra jūsų mėgstamiausia cheminė reakcija? Man natrio kilogramai sniegą įmest. Nežinau, šiaip kaip pamatai mergaitę ir supranti, kad jinai tau jau patinka. Tai čia ta geriausia. Bum. Sprogdinam. Kabum. Geras. Tai paskui alkoholio oksidacija, toliau nes gerėja. Meilė. Nitrinimo. Fotosintezės. O ko jos tokios fainos? Šiaip pažinybė, nitrinimai, viskas. Gliukozė geras daiktas. Ką gausit sumaišę chemikas azoto rūgštim? 2 chemikus ir ando. Panitrinta chemika, kuris paskui sprogsta. Nitrochemika. Azotinį chemiką ko? Kaip maišyti teisingai, ar rūgštį ant chemiko, ar chemiką į rūgštį? Chemika rūgštė, nes gali pasirinkti tada chemikas. Psichologiškai ir fiziškai. Ir morališkai. Koks skirtumas?
Rezultatas vienas, tas pats. Nu, jeigu stora chemika, tai irgi yra skirtumas. Ar chemikai rūgštė, ar rūgštė į chemiką? Tai kam jį maišyti tą rūgštim iš vis? Nu, geriau rūgštė į chemiką. Chemika į rūgštį. Vienu metu. Kad nebūtų chemiko perteklius, reikia į chemiką pilti. Ko tikėsi iš paskutinių metų? Neblogai pasirodyti. Ir linksmai laiką praleisti vakare. Likti ne paskutinių. Tikiuosi tapti tokiais kaip jūs. Kodėl klausimai tokie susijęs su chemija? Geras klausimas.